Maratonė yra vienas tikrai blogiausių dalykų yra pradėti per greitai. Tai labai neramu, nes nemačiau jau 12 kilometrų Vytauto. Lembaškai prisikalbėjau prieš visą Lietuvą, prisikalbėjau, kad čia gerai subėgsiu dar. Labas rytas! Kaip jaučiatės? Atėjom atsim numerių, laukia vienas laisvas, va dabar turim tokius barkodus, dalyvio pasus ir pagal juos gausim. Eilių visai nėra, keli žmonės vos priekiai. Prašau, gerą bėgimą. Ačiū. 842. B sektorius, 200, va mano laikas toks turi būti. O, rimtai? O tai koks tada A sektorius, jeigu čia B? Dar kietesni. Jau panašesnis į bėgiką. Kaip nuotaika ryto? Nėra blogai, visai vėsu, bet galvoju, kad bus šalčiau. Tai dėl temperatūros gerai. 0 laipsnių, sako, galvojau, kad bus šalčiau. Šiandien ką reikia į galvą dėtis, tai tik teigiamas emocijas. Kaip po apšilimo? Įtampa yra, mandražas kyla prieš varžybas. Tai normalu prieš startą. Tai aš manau, kad esu nusiteikęs. Bandysiu. Nerizikuosiu. Svarbu nepradėti per greitai. Maratonas tai ne ta vieta, kur galėtum pradėti greitai, pasidaryti pranašumą ir paskui jį išnaudoti. Jeigu pradėsi per greitai, tai gali 10 kartų sulėtės. Va, mano šiandienos mityba įsidėta čia. Dalį duosiu Rūtai, kur paperduos, dalį persikelsiu į šortų kišenės. O pusvalandis prieš startą dar įkelu vieną kofeino tabletę. Tas kofeinas tai legalus dopingas, kuris padidina performance. Netikėkit, kad reikia kofeiną vartoti varžybų pabaigoje. Kofeinas veiksmingiausias yra po 50 minučių po suvartojimo, tai jį reikia pradėti vartoti kuo anksčiau. O yra mitas, kad gali. Štai čia yra A zona, tai patys greičiausi bėgikai. Kaip matot, jų yra labai mažai. O Vytautas stovi B zoną, kuri yra jau tokia... Ačiū labai ir sėkmės! Jūsų plojimai, Vytautė Samutytė! Ačiū! Kągi, mėlyjeji! 3, 2, 1! Tai Vytautas jau startavo, vat bėga visai šalia ir panašu, kad paklausė manęs, ką aš vis kartojau, man atrodo, pradėjau savo tempų ir tikiuosi ne per greitai, nes maratonė yra vienas tikrai blogiausių dalykų yra pradėti per greitai, nes maratonas yra tokia distancija, kuri reikalauja tikrai dirbti su galva, bėgti protingai, neužsibėgti pradžioj. Ir kas labiausiai šiandien iš tikrųjų išgąsdino, tai Vytautas ryte atsikėlė visiškai baloj, realiai šlapioj pataliniai, tai ant tiek naktį prakaitavo ir nežinom priežasties. Ryte pasimatavo netgi temperatūrą, galvoju gal peršalimas, bet temperatūros nebuvo, tai panašu viskas gerai, bet taip ne jokiais išgąsdino, kai tikrai atsikėlė ir visiškai viskas šlapia. Tai gas, raštukas. 5 kilometrai. Vytautas šypsosi. Kol kas tikrai šaunu. Atrodo labai puikiai. Kada norėsi nusimesti? Galėsi paimti, aš atvažiavau, kad paimčiau. Jau 9 kilometrai Vytauto kišeniai. Dar tikrai nieko negaliu. Per anksti kažką sakyti, bet atrodo puikiai. Kol kas atrodė labai gerai. Iš tikrųjų gerai ir jaučiausi.
pavyko pradžios neperspūsti, nepasiduoti bandos jausmui ir bėgti savo tempu. Taip pat labai dėmesį skiriau mitybai, kiekviena maitinimo punkte geriau po vandens 1 ar 2 stiklinės. Reguliariai kas 25 minutės suvartodavau po energetinį gelį su 45 gramais angliavandenių. Taigi vidutiniškai gavosi net po 108 gramus angliavandenių per valandą, kas yra gan didelis kiekis, bet skrandis atlaikė, viskas pagal planą, atidirbta treniruotėse, taigi ties 14 km dar jaučiausi pilnas jėgų ir pasiruošęs nuversti kalnus. Stadionas, tavo mėgstama vieta! Ir štai čia yra ta vieta, kur 21 km bėgantis nusuka atgal link Akropolio, kur startas, finišas, o kas bėga pilną maratoną, nubėga tolyn. Tai kaip matosi, iš vis tokį greičių bėgančių yra super mažai. Bėga Vytautas. Ir lieka pusė maratono. Net visiškai vienatvė. Realiai tuštuma, palaikymo panašu. Toliau vežėja prisilauks. Bet bent žmona palaiko. Prasidėjo antra varžybų pusė. Čia jau likau visiškai vienas. Aplinkui nei bėgikų, nei palaikymo, o tuo pačiu stiprėjo ir nuovargis, kuris pradėjo galvoje įžiebti visokias abejonės, nepasitikėjimą. Dar 27 kilometre kažkokiu būdu nesugebėjau paimti iš savanorių vandens ir prasidėjo Panemunės šilas, kur iš vis painu, neaišku kur bėgti, žymėjimas prastas, kilometrų ženklai nestampa su laikrodžio parodymu. 30 kilometre aplenkė vienas vengras, bet jam nubėgti neleidau, bėgome kartu dar porą kilometrų ir tada nutiko vienas keisčiausių maratono dalykų. Atlėkiau į 36 kilometrą, kur lieka jau patys sunkiausi kilometrai, 7 iki finišo. Tai labai neramu, nes nemačiau kokių jau 12 kilometrų Vytauto. Ir įdomu, kaip per šitos išraizgymus jam sekasi, bet labai nekantrauju ir jau turėtų neužilgo pasirodyti. Išbėgus iš Panemunės šilo atsirado antras kvėpavimas, kas įpūtė dar daugiau energijos ir vilčių sėkmingai pasiekti finišą. Kai nesau, tu gerai atrodai? Aš jau buvau visą užęs. Vytautas sako, kad atsirado antras kvėpavimas ir tuoj kirsim 37 km ribą, kas reiškia, kad tai yra paskutiniai 5 km. Tai vienas valakampių ratukas, tik 5 km. Tik viena atkarpėlė, tai tikrai atlaikysi. Vytautas pasakė, kad atlaikys ir man. Iš karto žymiai ramiau, nes tiek daug jaudulio iš tikrųjų. Ir labai baisu, norisi, kad pasisektų. Vytautai! Šaunuolis, atlaikysi! ...39 km žyma, lieka paskutiniai. Jaučiausi, kad tokia pasmarslončiai. Pilnas jėgų dabar turi iki galo varyti, kiek jau eina. 3 km jau dabar, man jokio abejonė, kad Vytautas tikrai oriai finišuos. Realiai. Ne, šauliukas darysi. Palaikyti, o gal atrodo prieš finišo vėjas. Dabar lieka jau čia kilometras, bet ohoho. Vytautas stiprus, aš juo tikiu. Laiko labai gerai ir atlaikys. Iš tikrųjų nenustoja mane stebinti trasa vietomis. Pažiūrėkit, per kokį reikia dar įbėgti kalną. Likus mažiau negu kilometrui, smėjai šitokį statų kalną. Nu tai sėkmės geram rezultatui matau. Nerealiai palaikomas. Ir Vytauto paskutiniai 100 metrų eina savo. Ir finišas panašu labai stiprus. Nerealiai varau pasitikti. Reikia greitai dingti iš trasos.
finišą su pašokimu. Toks, sakykime, vizitinis judesys. Vizitinė kortelė. Pavaira! Leis įkvėpuot, noriu biškį. Gerai, Tai kalbės. gerai, tu ramiai aš. Iš esmės lengviausias maratonas mano ir greičiausias. Kad kažkaip keistai skambėtų. Bet 3-5 su trupučiu laikas, tai ūlėlė. Fantastika. Tai Vytautai, didžiausi sveikinimai tau nuo visų tavo gerbėjų. Net aš tave palaikydama trasui mačiau, kaip kiti bėgikai, bėgdami tą pačią distanciją, tau šaukė: Vytautai, varyk! Čia tai buvo toksai malonus siurprizas. Tai ačiū visiems tikrai palaikiusiems, aš nesitikėjau. Bėgu ir iš vienos pusės, iš kitos ten kas 10 metrų žmonės palaiko, siunčia motyvuojančias ten frazes, žiauriai smagu. Tikrai buvo toksai siurprizas malonus. Taip, nors atrodė pačių palaikytojų ten beveik nebuvo trasai, bet tave palaikė tiesiog kiti bėgikai tie patys. Taip, ačiū. Labai malonu. Ačiū mūsų fanam, jūs nerealūs. Aš finišavau 5. Bet nelabai aišku, ar amžiaus grupiai. Teoriškai dar galėčiau būti ir 3 amžiaus grupė, bet nežinau. Nes ten šiek tiek su klaidom yra rezultatai. Tai laukiu, gal pavyks. Taigi viskas pavyko. Laimėjau 3 vietą vyrų iki 40 amžiaus grupėje. Labai tuo džiaugiuosi. Dar kartą ačiū Jums už palaikymą. Tikrai buvo smagu išgirsti trasoje. Tikiuosi Jums patiko. Ir tuo pačiu dar kviečiu pamėgti mūsų kanalą, užsiprenumeruoti ir greitai susimatysime jau kituose sporto iššūkiuose. Ate!